nesu labai patenkintas. Nes mano dukra atsivežė šitą atsivežė savo sūnų. Tai dabar aš negaliu supranti, jų verkia sūnus dabar. Juoksi, žinok, šitą. Nu tai taip, labai paradoksas. Aš jam sakau taip, ar man supranti, ar jis vis tiek tą leidžia savo. Alo. Alo. Alo, čia Arnoldas. Taip. Arnoldai, yra skambina tavo Algirdas iš ketvirto aukšto. Kas ten pas jūsų tais lojimais? Mano dukra atsivežė, vaiką suprant, negali užmigdyti, verkia. Mhm. Kas pas jūsų tais, su to šunim, ar jis nesveikas, ar kas jam yra? Sveikas, sveikas. Nu tai ko jisai loja tada taip? Tai va kartais, ar jis sumasto. Kaip? Sakau, kartais sumasto, dėmesio gal trūksta. Tai aš, ar tai čia dabar yra taip normalo, kad šuo taip lotų į vidurį nakties, da? Nu jau tik vidurį nakties neloja, čia nekalbėkite. Ai, neloja. Tai kaip loja, aš pats da girdėjau. Kelius myštai, kai supranti, kai pradėjo loti. Tai šitas dalykas, tai klausyk. Ta savo šunį tu tvarkyk, nes aš žinau, kad, supranti, galiu, tai... Nes buvo užėjęs pas tavo tą kambarioką, sakė, su tavim čia tavo šuo, tai tu tvarkykis. Na, aišku, gerai. Palauk. Tai tas šuo, klausyk, a tu jį gal iškeldint gali? Ne, kodėl negaliu? Nu, tai ko jis loja tada? Nu, tai gerai, pasakyt, ramu, žinau dabar. Nu, ką pasakė, ramu? A tai jeigu jisai vėl los, tai tada aš jį pagausiu. Ne, nieks jo nepagaus. Aš jį pagausiu. Na, tai per mane gali įsigaudyt. Nu tai per tave, aš mat su tokiais dargliais da nesusitvarkydavau. Aš da jisai tave pagausiu tą šūnį, bet tą šūnį, žinok, jam blogai bus. Ir aš tau surinksiu parašus visus laiptinės. Ir keliausi supranti skatirt jį darošką iš mūsų to namo. A tu supratai mane, jaunuolį. Tai va dabar klausyk. A tą šūnį da kartą sulosis į man naktį, tai aš anakai pagausiu. Tai žinok, anas daugiau ant nieko nelaus. Mhm. A tu manį supratai. Jo. A tai gal man pakilt, kad toksai mandras jau dabar labai. Kodėl aš mandras? Aš girdžiu, koks tu mandras. Aha. Aš galvoju, da netokių, žinok, sutvarkiau. Pas mane praeitą kaiminystę dar buvo, o irgi studentai mandri. Staigai į mandrumą išgaravo. Nu tai gerai, nu pasakyt ramu, viskas. Pasakėm ramu, va, rėkau jis ant manęs balsą kelią. Aš to pakelsiu balsą. Aš to kai užlipsiu, tai tu man žinosi, kaip pakelti balsą. Mhm. Kam? Nelgi nu, galiu užlipti. Nu gerai, pasakym ramu, nu tai kiek čia dabar diskutuoti? Aš to pasikelsiu pas tave į penktą aukštą, tai kad tu man, aš tai šunį tavo paimsiu ir neatiduosiu. Mhm. Ką galvoju, negaliu? Sakau, aišku. Zip! O šitas aišku? Labas vakaras, radistai iš Zip FM. Sveiku, tukas Arnoldai. Sveikas. Patrukdėm tave, nes gavom laišką iš... Skaistės. Iš Skaistės, ar ne? Taip. Skaistė užregistravo tave, kad paskambintumėm ir žinom šiokią tokią situaciją, kad kaimynėliai skundžiasi kai kurie dėl šuniuko. Na yra, balsus kelia, tik ne vidurina ties. A kokį šunį turit? Kaip? Kokį šunį turit? Vokiečių aviganį. A, tai didelis. Didelis. Okay. Tai ką, gero auginimo toliau ir geras ciucikas. Na, dėkui. Laikykės, iki. Na, iki.